Tęsime laidą ir joje dar vienas mūsų kolegų iš iGoToDakar parengtas reportažas apie specialią lenktynininkų nedegę aprangą ir apie specialius nedegius siūlus. O taip pat sužinosite keletą mūsų lietuvių Dakaro herojų charakterio bruožų. Dakaro mes jau draugaujam kokie 5 metai, gal 6, laikas labai greit bėga. Tai metai iš metų nieks nesikeičia. Iš principo keliaujam paskutiniu metu, paskutinę sekundę. Džiugina tai, kas visą laiką susitvarkom, jaučiamės kaip tikri Dakaro dalyviai, nes turim čia savo Dakaro vietoj, mums nereikia niekur važiuoti. Mes paskui tik tai galim džiaugti ir stebėti tai, ką mes pagaminome, nes džiugu, kad tai matome ne tik mes, bet ir visas pasaulis iš tikrųjų. Gamindami tos aprangos pilotams, kurie dalyvauja pačiam Dakare, privalome naudotis nedegius siūlus, tam, kad išsaugoti paskirtį šitos aprangos, kuri tarnauja ne tik Dakaro metu, bet tuo pačiu apsaugo jų gyvybės. Mes su Vaidotu turbūt kokie 4 metai. Pažįstami ir pradėjom dalyvauti. Pirmas kartas buvo, kai gavome šitą plakatą iš tikrųjų. Gavome jį už tai, kad paskutinę sekundę darėme jo aprangą ir jisai praktiškai čia persirengė, tai kartais pajokavome, kad Vaidotą matėme tokią padėtį, ne visai apsirengusi. Su Antanu, atsimenu, buvo toks įveikis. Paskutinės minutės ten sugalvojo irgi, kad jiem reikia kažkokių marškinėlių ir jie turėtų būti logotipuoti, jau viską suplanuoti, turi išvažiuoti. Iš tiesų mano kolegė dizainerė, atsisėdė dviese, siuvome rankom, o jie čia aplink stovėjo ir laukė, nes jau tiesioginė ta žodžio prasme reikėjo keliauti į lėktuvą. Benediktas tai jis labai mėgsta viską preciziškai pamatuoti ir jam labai svarbu, kad viskas būtų milimetrai suskaičiuota. Antanas irgi jisai toks, sakykime, neatsilieka šitoj vietoj. Su Vaidotu tai jisai gal toks linksmiausio būdo, gal dėl to, kad jauniausias, gal tiesiog pagal savo būdą toks labai optimistiškas žmogus. Iš tikrųjų, tie logotipai atkeliauja į mūsų čia namų, sakykim, visai kitokių vaizdų. Ir taip, kaip jie galutinai atrodo, kaip mes juos sudėliojam, kartais tai priklauso ir nuo mūsų dizainerio darbo. Nes iš tikrųjų, ne visi logotipai paruošti taip, kad įmanoma būtų juos apdirbti kaip siuvinėjimo staklių. Tas pasitikėjimas iš tikrųjų vis tiek jis yra turbūt užsitarnautas jau per tą laiką, kad kaip Dakare jie dalyvauja, sakykime, irgi tampoje, tai mums irgi tos tampos čia netrūksta ir mes turim tam tikrą savo Dakarą.